Dar vienas tikrai įdomus klausimas. Rašo skaitytojas apie savo kolegę, kuri elgiasi neadekvačiai. Ištrauka, klausimas ilgas, tik tai ištrauka, kuri dėl smulkmenų kelia isterijas, mėtosi kaltinimais, kuriuos argumentuoja tik savo fantazijomis, kursto konfliktinės situacijas tarp kolegų, o patarimus ir taktiškus pasiūlymus kreiptis pas psichologą pagalbos priima kaip įžeidimą. Žmogus, jinai, jaučiasi psichologiškai sveika ir nepripažįsta, kad turi problemų. Klausimas, kaipgi žmogų nukreipti pas gydytojus, nes tikrai šiam žmogui reikia psichologinės pagalbos ir žmogus pats nesugeba jau pamatyti savo psichologinių problemų. Tai atsakydamas šį klausimą, labai svarbus ir pakankamai dažnas klausimas, kurį aš ir savo praktikoje dažnai matau, kada giminės klausia dėl savo artimųjų, kaip įtikinti, kad reikia kreiptis į psichologą. Deja, tenka pripažinti, kad įtikinimai yra mažai efektyvūs. Kadangi skirtingai nuo psichiatrijos, psichologija, psichologinis konsultavimas ir psichoterapija yra tik tai savanoriškas dalykas. Įtikintas žmogus ateina su skeptišku požiūriu į psichologą. Jisai nenori keistis. Jisai ateina ir sako, pavyzdžiui, nu, man vyras pasakė, kad reikia kreiptis. Arba man mama pasakė, kad reikia kreiptis. Nu ir ką jūs man čia pasakysit, gerbiamas psichologė? Gaunasi tas pasipriešinimas. Ir jokio efekto tai neduoda. Todėl reikia pripažinti, kad šitai jūsų kolegiai tiesiog reikės pačiai prieiti kažkokios išvados arba, kaip mes galim vadinti, kritinio slenkščio. Kad jinai supras, pati supras, kad jos elgesys yra tikrai neadekvatus. Kad jinai pamatys, kad jai nesiseka bendrauti, kad jinai prarado didžiąją dalį draugų, kad šeimoje ne viskas gerai. Kad jinai pamatys, kad yra iš tikrųjų problemos, tuomet jinai pati apsispręs ir kreipsis. Deja, jūs jos neįtikinsit. Jinai iš tikrųjų visada priims taip, kai įžeidimą ir sakys, aš ne psichė, kad eiti pas psichologą. Nors pas mus neateina psichai. Psichiškai nesveiki žmonės gydosi psichiatriniu būdu, o ne psichologiniu. Bet deja, tenka pripažinti, kad jinai tik taip pati turi suvokti, suprasti ir pamatyti, kad aplinkui ją vyksta kažkas ne taip, kad jinai yra išbalansuota. Ir patarimas jums, gerbiamas skaitytojai, būtų toks, kad ne žodžiais, ne įkalbinėjimais kreiptis į psichologą, o veiksmais. Pavyzdžiui, jūs galite ją ignoruoti. Tada jinai susimastys, kodėl ją ignoruoja. Nesivelti į konfliktus, neduoti jai pasireikšti per tuos konfliktus. Tada jinai supras, kad vyksta kažkas ne taip. Ir tik tai savo elgesiu, savo veiksmais, atsiribojus kažkiek nuo jos, nuo jūsų kolegės, galima jai parodyti, kad jinai elgesi neadekvačiai. Žodžiai dėja čia nepadės.